Panevėžio krašto pramonininkų asociacija savo narius pakvietė į tradicinę apskritojo stalo diskusiją. Šį kartą ji vyko Panevėžio apskrities valstybinėje mokesčių inspekcijoje. O diskusijos tema – 2019-ieji – iššūkiai, išvalgos ir prognozės. Pasak pramonininkų asociacijos prezidento, susitikti paskatino siekis teisingai interpretuoti verslui palankius įstatymus bei plėtoti verslą paremtą bendradarbiavimu su valstybinėmis priežiūros institucijomis. Mes apsitarėm, kad mums būtų labai įdomu bendrai pasišnekėti apie valstybės siūlomas lengvatas verslui ir tų lengvatų teisingą taikymą. Tai šitas klausimas yra toks, kur vis dar yra nuomonių išsiskyrimų, kaip traktuoja tuos dalykus verslas, kaip traktuoja valstybinė mokesčių inspekcija. Ir mums yra labai įdomu preventyviai pasižiūrėti šitą klausimą, kaip tuos dalykus spręsti taip, kad būtų kuo mažiau rūpesčių vėliau traktuojant atskirus priimtus sprendimus ir kad verslas pasinaudotų tom lengvatom, kurdamas pridėtinę vertę, kurios nori valstybė. Mokestinių lengvatų taikymo teorija ir praktika. Dažniausiai daromos klaidos ir būdai jų išvengti, taikant pelno mokesčio lengvatas investicijoms, įmokas į darbuotojų trečios pakopos pensijų fondus ir kitas išmokas. Tokia tema su mokesčių inspekcijos specialistais diskutavę Panevėžio krašto pramonininkai sulaukė atsakymų ir rūpimus klausimus. Anot Panevėžio apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos viršininko, neformalų susitikimai ir verslo siekis žinoti bei teisingai suprasti labai sveikintina. Labai šaunu iš tikrųjų, kad atsiranda vis naujų asocijuotų verslo struktūrų, kurios duomenys ieško kontakto su kontroliuojančiom institucijom, nes tai yra labai svarbu ne tik tai buhalteriam, tai labai svarbu yra vadovom. Jo labiau, kad šiandien ta diskusija yra daugiau susijusi su pelno mokesčių įstatymo taikymu, su gyventojų pajamų mokesčių įstatymo taikymu, tam tikrais atvejais, kai yra neapmokestinama, pavyzdžiui, pelno mokesčių įstatymo investicijos arba ten gyventojų pajamų mokesčio tam tikros išmokos darbuotojam, kurios eina ten į trečią pensijų pakopos fondą, kurios išmokamos kaip gyvybės draudimas ir taip toliau. Tai mes šiuo metu pristatysim patį įstatymą ir kodėl mes į tą įstatymą žiūrim skirtingai. Nes verslas taiko pagal raidę, iš tikrųjų jisai gali taikyti. Mes taikom vėlgi žiūrėdami į faktinės aplinkybės, tai yra žiūrėdami turinį prieš formą, ar iš tikrųjų tas taikymas atitinka, ta forma atitinka turinį. Nes taip, yra numatyta galbūt lengvata, bet jinai taikoma po gero netinkamą formą, netinkamą turinį, netinkamą formą. Tai vat atsiranda tokie nesusipratimai. Panevėžio krašto pramonininkų asociacijos prezidentas pasidžiaugė, kad valstybinės institucijos atviros bendradarbiavimui ir leidžia kurti naują verslo ir priežiūros įstaigų bendravimo praktiką, paremtą pažangiausių šalių patirtimi. Jisai yra tikrai malonus, žmogiškas, tas kontaktas tiek su valstybinė mokesčių inspekcija, tiek su valstybinė darbo inspekcija ir kitokiom priežiūros institucijom, jisai mezgasi, bet mes norim tą kontaktą dar šildyti ir pasitelkti geriausias skandinaviškas praktikas, kaip tie dalykai yra daromi ir kalbėti ne apie gaisrų gesinimą, o apie būtent konsultacijas iš anksto ir įtraukiant tiek aktyviai verslą, tiek tos pačius valdininkijos reiškia, atstovų specialistus. Artimiausiose Panevėžio krašto pramonininkų asociacijos planuose susitikimas su Baltijos valdysenos instituto prezidentu, su kuriuo bus diskutuojama apie valdybos narių atrankas ir jų darbo kriterijus įmonių valdybose, akcentuojant savivaldybių valdomas įmones.